Labas vakaras. Džiugu matyti tiek daug susirinkusių Jono Karolio Chodkevičiaus gerbėjų, norinčių susipažinti su Didžiojo Etmono biblioteka. Paskaitą suskirščiau į tris dalis. Pradžioje kalbėsiu apie Jono Karolio Chodkevičiaus biblioteką ir jos likimą. Antroje dalyje aptarsiu bibliotekoje buvusias knygas. Trečioje dalyje pasidairysime po Chodkevičiaus ranka primargintas knygų paraštės ir sužinosime, apie ką mąstė didysis karvedys. Matote dailininko Michaelio Keilo nupieštą ir Karlo Gotlibo ir Raspo išraižytą Jono Karolio Chodkevičiaus portretą, kurį galima laikyti autentiškiausiu karvedžio atvaizdu. Manoma, kad jis išraižytas pagal aliejiniais dažais 1622 metais tapytą portretą. Trumpai priminsiu Jono Karolio Chodkevičiaus biografiją. Jonas Karolis Chodkevičius gimė maždaug 1570-1571 metais Vilniaus Kašteliono Lietuvos didžiojo maršalkos Jono Jeronimaičio Chodkevičiaus ir Kristinos Borovsko šeimoje. Kartu su broliu Aleksandru mokėsi Vilniaus jėzuitų akademijoje 1586-1590. Tęsė studijas Ingolštato ir Padujos universitetuose. Iš ten nuvyko į Maltą mokytis karo meno paslapčių. 1593 metais vedė našlę Slucko kunigaikštienę Sofiją Meleckaitę Olelkaitienę ir su ja susilaukė trijų vaikų – Jeronimo Krizostomo, Jono Kazimiero ir Onos Scholastikos. Mirus Sofijai 1620 metais vedė Rusėnų kunigaikštytę Oną Aloizą Ostrogiškę. Chodkevičiaus karjera klostėsi sėkmingai. 1599 metais jis tapo Žemaitijos seniūnu, 1601 Lietuvos didžiosios kunigaikštystės lauko etmonu, vėliau didžiuoju etmonu, buvo paskirtas Livonijos administratoriumi, 1616 metais Vilniaus vaivada. Jis buvo talentingas karvedys, su savo kariuomenė nekartą sumušė žymiai skaitlingesnės švedų pajėgas Kuoknesės, Kirholmo ir Salackrivos mūšiuose. 1621 metais įvykęs Chotino mūšis su turkais buvo paskutinis, kurio sėkmingos pabaigos jis jau nebespėjo pamatyti. Žmonių atmintyje Jonas Karolis Chodkevičius išliko ne tik kaip puikus karvedys, bet ir dosnus fundatorius bei mecenatas. Iš tėvo pabeldėtoje Kretingoje jis pastatė pirmąją medinę bažnyčią, Skuode įkūrė parapinę mokyklą ir atstatė Švenčiausios Trejybės bažnyčią. Vilniuje fundavo didžiojo altoriaus statybą Bernardinų Švento Pranciškaus Asyžiečio bažnyčioje. Ir pereinu prie pirmosios dalies apie biblioteką ir jos likimą. Apie Jono Karolio Chodkevičiaus asmeninę biblioteką žinoma labai nedaug. Nėra išlikę duomenų nei apie jos dydį, nei apie buvimo vietą. Galima tik numanyti, kad biblioteka buvusi viename iš jo dvarų, galbūt Kretingoje ar čia šiuose rūmuose Vilniuje. Šiuo metu Vilniaus universiteto bibliotekoje saugoma 13 Jonui Karoliui Chodkevičiui priklausiusių knygų. Keletas jų yra konvoliutai, tai yra į vieną knygą surišti keli leidiniai. Todėl skaičiuojant pavadinimais, jų yra 17. Visų jų sąrašą matote skaidrėje. Kokiu būdu ir kada Jono Karolio Chodkevičiaus knygos pateko į Vilniaus universiteto biblioteką? Iš šios klausimus padeda atsakyti viena iš jo knygų. Ženevoje 1570 metais išleistos ištraukos iš graikų ir romėnų istorikų kalbų. Apie šią knygą ir jos svarbą dar kalbėsiu šiek tiek vėliau, atskirai pristatydama kiekvieną Jono Karolio Chodkevičiaus asmeninės bibliotekos knygą. Dabar pažvelkime į knygos antraštinį lapą. Jame gausų proveniencinių ženklų, atskleidžiančių Chodkevičiaus bibliotekos likimą. Kiekvienoje Chodkevičiai priklaususioje knygoje yra paties etmono ranka užrašyta Ex libris Joannis Karoli Chodkevič arba Chodkevičiai iš Jono Karolio Chodkevičiaus knygų. Vienose knygose šis įrašas ryškesnis, kitose labai išblukęs, vos matomas, kartais ir užbrauktas.
Antraštinėme lape šalia leidėjo Signeto matome ir kitą įrašą, liudijantį Chodkevičių giminės sąsajas su garsia to meto didikų giminė – sapiegomis. Gali būti, kad Chodkevičiaus dukra, Ona Scholastika, kai kurias knygas gavo kaip kraitį, kai 1620 metais, būdama 16, ištekėjo už Lietuvos didžiosios kunigaikštystės dvaro maršalkos Jono Stanislovo sapiegos. Nors greičiausiai paveldėjo jas jau po tėvo mirties. Deja, Ona Scholastika gyvenimo džiaugiasi trumpai. Jai mirus 1625 metais, visas turtas ir knygos atiteko išsimokslinimu ir iškalba pagarsėjusiam jos vyrui. Šios knygos antraštinėme lape matome Jono Stanislovo sapiegos Lietuvos didžiojo maršalkos įrašą. Štai šioje vietoje Joanes Stanislaus sapiega supriemus Magni Dukatus Lituanija maršalkus. Pora vaikų nesusilaukė, todėl po Jono Stanislovo sapiegos mirties 1635 metais knygos papildė jo brolio Kazimiero Leono sapiegos biblioteką. Antraštinio lapo apačioje yra ir jo įrašas. Kazimirus Leo sapiega maršalkus kūrė Magni Dukatus Lituanija. Kazimieras Leonas sapiega testamentu paliko visą knygų kolekciją apie 3000 tomų Vilniaus jėzuitų akademijai. Tai liudija dovanotas knygas tvarkiusio jėzuito paliktas įrašas. Kolegijai Vilnensis societatis Jėzų dono iliustrisimi domini Kazimirį sapiega pro kanceliarijai Magni Dukatus Lituanija. Vilniaus jėzuitų kolegijos dovanota šviesiausiojo pono Kazimiero Leonos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pakancleriu. Taip Jono Karolio Chodkevičiaus knygos pateko į Vilniaus universiteto biblioteką, bet tai dar nebuvo galutinė stotelė. Po 1830-31 metų sukilimo Vilniaus universitetas buvo uždarytas, o didžioji dalis bibliotekos knygų išvežta į įvairias Rusijos imperijos švietimo ir mokslo įstaigas. Tūkstančiai knygų atsidūrė Kyjeve, Charkive, Sankt Peterburge ir kituose miestuose. Jono Karolio Chodkevičiaus knygos nebuvo išimtis. Iš žinomų 13 knygų 10 pateko į Kyjevą, 1 į Charkivą, 2 liko Lietuvoje. Ir skaidrėje kaip tik matote tuos ženklus. Viršuje yra Kazimiero Leono įrašas su dovanojimu jėzuito padarytas įrašas. Jau po bibliotekos patekimo į Vilniaus jėzuitų akademiją. Toliau yra kitas įrašas jau tai, kad knyga priklausė Vilniaus jėzuitų akademijai ir šalia antspaudas. Na, o pačioje yra įrašai, kurie liudija, kad knyga buvo išvežta į Kyjevą. Taigi, kokiu būdu ir kada knygos sugrįžo į Vilniaus universiteto biblioteką? 20 amžiaus 6-ame dešimtmetyje tuometinio bibliotekos direktoriaus Levo Vladimirovo, kuris labai domėjosi bibliotekos istorija ir išvežtomis jos vertybėmis, didžiulių pastangų, ryšto, atkaklumo ir diplomatinių sugebėjimų dėka pavyko susigražinti tik dalį. Apie 18 tūkstančių leidinių, tarp kurių buvo ir knygos iš asmeninės Jono Karolio Chodkevičiaus bei sapiegų bibliotekų. Šiandien Vilniaus universiteto bibliotekai kadaise priklausiusios knygos įsibarščiusios po įvairias Lietuvos ir užsienio atminties institucijas. Jos saugomos Ukrainos, Lenkijos, Estijos, Rusijos bibliotekose, todėl tikėtina, kad kada nors dar viena kita knyga su Jono Karolio Chodkevičiaus įrašais atsiras. O dabar aptarkime Jono Karolio Chodkevičiaus bibliotekos knygas. Jono Karolio Chodkevičiaus biblioteka sudaro įvairiuose Europos miestuose 16 amžiuje, 17 amžiaus 1 dešimtmetyje išleisti kūriniai lotynų ir senovės graikų kalbomis. Didžioji knygų dalis yra apie karo meną ir istoriją, likusioji antikos autorių proza ir poezija, 16 amžiaus keliautojų pasakojimai apie tolimus kraštus ir įvairias Europos šalis, laiškai, traktatai apie politiką, etiką ir moralę. Pati seniausia dabar žinoma Jono Karolio Chodkevičiaus bibliotekos knyga, galbūt paveldėta iš tėvo ar senelio, yra italų inžinieriaus Roberto Volturio traktatas apie karybą,
išleistas Paryžyje 1534 metais. Autorius knygą dedikavo garsiam italų kariuomenės vadui Sigismondui Pandolfui Malatestai, vadovavusiam kompanijai prieš Osmanų imperiją. Pirmą kartą lotyniškai jį spausdinta Veronoje 1472 metais, 1483 metais išleista italų kalba, nekartą perleista ir 16 amžiuje. Knyga ypatinga dėl gausybės medžio raižinių, vaizduojančių pažangiausią to meto karinę techniką. Ginklus, taranus, kopėčias, pontoninius tiltus. Valtūrijo traktatas yra pirmoji spausdinta knyga, kurioje iliustracijos įdėtos ne dekoravimo ar religiniais, o informaciniais tikslais. Teigiama, kad garsusis Leonardas da Vinčis ir šio veikalo ėmėsi įkvėpimo kai kuriems karinių technologijų piešiniams. Knygos viršelis medinis, aptrauktas ruda oda, puošta ruletės pavieniais ornamentiniais įspaudais, o centre plokštelės įspaudas. Padidinus vaizdą išryškėja scena. Riteris ant žirgo su kalaviju rankoje, pasiruošęs nudėti slibiną. Kita knyga, taip pat susijusi su karyba, yra garsaus 16 amžiaus flamandų humanisto Justo Lipsiaus veikalas 5 knygos apie romėnų karo meną. Įspausdintas Plantino Moretų spaustuvėje 1596 metais Antverpene. Autorius romėnų kariuomenę laikė pavyzdingiausia ir sėkmingiausia iš visų kariuomenių ir manė, kad žinios apie joje vyravusią tvarką, karinę drausmę, naudotą įvairią ginkluotę, gali būti naudingos ir to meto karo vadams. Veikalas parašytas dialogo forma. Tekstą papildo kelios iliustracijos. Šios knygos viršelis taip pat medinis. Aptrauktas ruda oda. Viršutiniame ketviršyje aklieji rieštuko auksinti ruletės pavieniai ornamentiniai įspūdai. Kampuose auksinti plokštelių įspūdai su putų veidais. Centre ovalus auksintas plokštelės įspūdas su Jėzaus Kristaus veido profiliu. Aplink jį įspausti žodžiai. Jėzus Kristus, Filius Dei, Vivi Salvator Mundi, Rex Regum Dominus Dominancium. Jėzus Kristus, gyvojo Dievo sūnus, pasaulio išganytojas, karalių karalius, valdovų viešpats. Knyga įdomi ir savo istorija. Tai viena iš dviejų knygų, kurios nebuvo išvežtos. Antraštinėme lape be įprastų įrašų, liudijančių knygos priklausomybė Jonui Karoliui Chodkevičiui, vėliau Kazimierui Leonui Sapiegai, Vilniaus jėzuitų akademijai, matome dar vieną įrašą. Biblioteka kolegijai Kaunensis Karmelitarum Excalciatorum, Kauno basųjų karmelitų kolegijos biblioteka. 18 amžiaus antroje pusėje Vilniaus jėzuitai turėję bent kelis šios knygos egzempliorius, vieną jų greičiausiai padovanojo Kauno basiesiams karmelitams. Tai buvo įprasta to meto praktika. Kaune knyga ilgai neužsibuvo. 1845 metais uždarius vienuolyną, dalis knygų pateko į Vilnių ir papildė 1867 metais atidarytos Vilniaus viešosios bibliotekos fondus. Šalia esanti kita libdė mena jau kitą lenkišką laikotarpį, kai Vilniaus universitetas ir biblioteka buvo pervadinti Stepono Batoro vardu. Jonas Karolis Chodkevičius domėjosi ir karo teisę. Savo bibliotekoje turėjo italų juristo Pierino Belio, kuris yra laikomas vienu iš šiuolaikinės tarptautinės teisės kūrėjų traktatą apie karinius reikalus ir karą. Knyga išleista Venecijoje 1563 metais. Joje nagrinėjami tokie klausimai, pavyzdžiui, ar visada reikia paklusti valdovui, kviečiančiam į karą. Kaip kokiu būdu vasalas įsipareigoja šeimininkui kare? Ar leidžiame vasalui palikti šeimininką mūšyje? Ar krikščionis paimti į nelaisvę krikščionių priešų, tampa vergais ir panašiai? Jaunystėje mokslo dėka pažinti įvairūs Europos kraštai skirtingų tautų žmonės skatino Jono Karolį Chodkevičių domėti šalių istoriją. Galbūt studijų užsienyje metu jis įsigijo vokiečių matematiko, astrologo Johano Karijono Ženevoje 1584 metais išleista kronika, kurioje pateikiama pasaulio istorija.
Įdomu, kad katalikų bažnyčia šį veikalą buvo įtraukusi į draudžiamų leisti skaityti ir platinti knygų sąrašą, nes prie šios knygos prisidėjo ir vokiečių filologas, humanistas, bažnyčios reformatorius Filipas Melanchtonas. Knyga puošniai įrišta šviesia oda. Viršutinėme kietviršyje plokštelės įspaudas su romėnų deivės Justicijos, vienoje rankoje laikančios kalaviją, kitoje svarstyklės atvaizdu. Apačioje įspausti lotyniški žodžiai – sum, cuique, juste, tribuo. Kiekvienam teisingai atiduodu, kas jo. Apatinėme kietviršyje taip pat yra plokštelės įspaudas, tik su deivės fortūnos, vienoje rankoje laikančios gausybės ragą, kitoje vaira ar likimo ratą atvaizdu. Plokštelės apačioje romėnų poeto Ovidijaus citata «Pasibus ambiguis fortuna volubilis erat» – nepastovi fortuna, klaidžioja žingsniais neaiškiais. Vėliau savo biblioteką Jonas Karolis Chodkevičius papildė Frankfurte prie Maino 1592 metais išleistų istoriko Diono Kasijaus veikalų 46 Romos istorijos knygos. Taip pat Kelne 1602 metais išleista portugalų humanistų Damiano de Goišo, Diogo de Teive, katalonų Žeroni Pau, Žeronimo de Blankaso veikalų rinktinė apie Ispaniją, Portugaliją, Etiopiją ir kitus kraštus. Beje, Jonas Karolis Chodkevičius studijų metais viename iš savo laiškų rašė, cituoju, kai tik pinigai mane pasieks, tada į Maltą. Ten, jei ponas brolis neves, galvoju pagyventi 5 metus, o iš ten į Ispaniją arba į Prancūziją, kur, jeigu viešpats Dievas pratęs mano gyvenimą, 2 ar 3 metų galvoju pagyventi. Citatos pabaiga. Nežinia, ar pavyko jam pasiekti išsvajotąją Ispaniją. Turbūt ne. Bet praėjus keleriems metams po studijų, noras pažinti Ispaniją neišblėso ir bent tokiu būdu, skaitydamas, jis galėjo trumpam mintimis nusikelti į trokštamą kraštą. Chodkevičius turėjo ir flamandų graverio leidėjo Teodoro Debry įpėdinių Frankfurte prie Maino 1602 metais išleista 9 ir paskutinę Amerikos dalį. Knygoje pateiktas ispanų jezuito misionieriaus keliautojo José de Acostos pasakojimas apie vienos iš naujojo pasaulio šalių – Peru, gamtą, upes, šaltinius, vėjus, žemės drebėjimus, ten augančius medžius, augalus, vaisius, vietinių gyventojų buitį, papročius ir tradicijas. Tekstą papildo gausi iliustracinė medžiaga. Vienoje iš graviūrų pavaizduoti Peru čiabuviai, kalnuose išgaunantis auksą. Kitoje iliustracijoje matome juos keliaujančius iš kasyklų kartu su tam tikra avių rūšimi, vietinių vadinama lamomis. Joms ant nugarų uždėti didžiuliai nešuliai su iškastu sidabru. Galime tik numanyti, kad šią knygą Jonas Karolis Chodkevičius skaitydavo ne vienas, bet apsuptas mylimo žmonos bei vaikų, kuriems turbūt taip pat buvo smalsu pasiklausyti įdomių istorijų ir išvysti egzotiškų vaizdų. Su senovės graikų poezija Europos skaitytojai susipažino gana vėlai, 16 amžiuje. Prie antikinės poezijos sklaidos prisidėjo ir Vokietijoje Heidelbergo mieste Jeronimo Komelino palikuonių leidykloje 1598 metais kartu išleistos 2 knygos senovės graikų ir lotynų kalbomis. Pirmoji – chorinių dainų autoriaus Pindaro Olimpinės pitinės nemėjinės istminės odės. Taip pavadintos pagal senovės graikų sportinių žaidynių vietas ir skirtos visų 4 varžybų nugalėtojams. Sunku pasakyti, kas paskatino Chodkevičių įsigyti šią knygą. Susidomėjimas poezija? Vaikymasis madų? O gal Pindaro eilėse jis ieškojo žodžių, kuriais galėtų įkvėpti besiruošiančius karui karius? Antroji knyga yra 9 antikos poetų – Alkajo, Safo, Stesichoro, Ibiko, Anakreonto, Bachilido, Simonido, Alkmano ir Pindaro lyrikos rinktinė su gretutiniu vertimu į lotynų kalbą. Į ją sudėti himnai dievams, eilės apie meilę,
taip pat ir žaismingi, lengvi, graikų mitologijos motyvais paremti eilėraščiai. Juos tikėtina, radęs laisvą minutę, nekartą meiliai šnipždėjo savo brangiausiai ir mylimiausiai žmonai Sofijai. Štai vienas iš jų, eilės iš senosios graikų kalbos vertė Sigitas Narbutas. Imk, tapytojau geriausias, ir nupiešk, garsus kūrėjau, rodo dailininkų vadė, man pabėgusią draugužę, kaip žodžiu ją apsakysiu. Pavaizduok jos juodus plaukus, minkštus ir švelnius pirmiausia, o jei vaško spalvos leistų, jiems suteik žolynų kvapą. Lyg gražiai rausvų jos kruostų, po tankiais plaukais nupiešk man baltą dramblio kaulo kaktą. Josios antakių gražiųjų nesuglausk ir neįskirki. Tebūnie kaip iš tikrųjų, jie akis lanku juoduoju nepastebimai apgaubė. Kaip tikrovėje ugningos, tegul būna josios akis, mėlynos tarsi Atėnės, kaip Kiterės, tokios drėgnos. Nosiai ir veidams tuos spalva pienas su rože maišytas. Kaip aistros tegul bus lūpos, bučiniams vien tesutvertos. Po švelnius makrų charytės apie baltą josios kaklą rateliu tegus krajoja. Visa, kiek dar liko kūną, purpuro peplų pridenki, tik palik jos mažą dalį, kad būt akiai kur užkliūti. Palukėk, regiu draugužę, greit ir pats prabilsi, paaiškė. Kartu su graikų poezijos autoriais Jonas Karolis Chodkevičius buvo įsirišęs ir vieną garsaus romėnų autoriaus, Tito Makcijaus Plauto komediją, kuri lietuvių kalba verčiama Podinaitinė. Joje pasakojama istorija apie šykštų senuką Euklijoną, kuris savo namuose randa pilno aukso padynę ir netenka ramybės, nuolat ima tikrinti, ar niekas jos nepavogė. Šioje, kaip ir kitose Plauto komedijose, yra daug veiksmo. Nors pabaiga nėra išlikusi, atrodo, kad viskas baigėsi gerai. Euklijonas ištekina savo dukrą ir kaip kraitį įteikė podynę su auksu. Taigi tai pamokanti istorija, kad nereikia būti šikščiam, nes užvaldęs pinigų troškimas gali visiškai susukti galvą. Likusios knygos – tai Falarido ir Bruto laiškai senovės graikų ir lotynų kalbomis, išleisti Heidelberge 1597 metais. Kartu su jais į vieną knygą įrišti garsaus 16 amžiaus humanisto, diplomato Ožje Gisleno de Busbeko 4 laiškai, kuriuose jis išsamei aprašė turkų gyvenimą, jam einant ambasadoriaus pareigas Konstantinopolyje. Ir pati vėlyviausia išlikusi Jono Karolio Chodkevičiaus bibliotekos knyga 1607 metais Vokietijoje Hanau mieste vokiečių teologo filosofijos profesoriaus Bartolomėjaus Kekirmano Gdansko gimnazijoje 1606 metais skaitytų paskaitų pagrindų parengtas ir išleistas vadovėlis apie politiką. Taigi apžvelgėme 13 leidinių, o dabar pereikime prie trečiosios pranešimo dalies ir likusių 4 itin svarbių knygų. Mums ypač svarbios 4 Jono Karolio Chodkevičiaus bibliotekos knygos, kadangi jos savo viduje slepia užrašytas didžiojo etmono mintis ir išgyvenimus. Pirmoji knyga nukelia mus į Jono Karolio Chodkevičiaus jaunystę, jo studijų metus. Tai Antverpene 1568 metais Planteno Moretų spaustuvė išleisti ir kartu įrišti du olandų humanisto lotynų kalbos profesoriaus Kornelijaus Valerijaus veikalai, kuriuose nagrinėjami įvairūs filosofiniai su morale ir etika susiję klausimai. Ši knyga turi paslaptį, kurią vargu ar kada nors pavyks atskleisti. Pažvelgus atidžiau į viršelį, pamatysime, kad ties nugarėle ji šiek tiek suplota. Pati nugarėlė yra praradusi savo pirminę formą, matyti, kad kažko trūksta. Pirmasis šios knygos savininkas, kurio inicialai AP įspausti apatinėme ketviršyje, buvo įsirišęs daugiau nei 2, manytina, kad 3 ar net 4 knygas. Knygrišiui Sigitui Tamuliui ir restauratoriai Monikai Baublytei pavyko knygai suteikti tą formą, kokią ji turėjo 1570 metais, kai buvo įrišta.
Taigi pasimatė, kad trūksta maždaug pusė knygos. Galime tik numanyti, kad trūkstama dalimi galėjo būti dar viena toje pačioje leidykloje, to paties autoriaus išleista knyga. Nežinia, nei kas, nei kada, nei kodėl taip drastiškai pasielgė. Taip pat pažymėtina, kad be minėtojo savininko apie ir Jono Karolio Chodkevičiaus knygos priešlapyje yra įsirašęs Danielius Radvanas. Pavyko nustatyti, kad tokiu pačiu vardu ir pavardė vadinosi vienas iš Jono Karolio Chodkevičiaus sekretorių. Kokiu būdu ir kada knyga pateko pas jį, sunku atsakyti. Bet grįžkime prie tekstų. Šią knygą Chodkevičius greičiausiai įsigijo studijų metu. Joje esama pastabų, iš kurių galime susidaryti vaizdą, kaip jaunasis Chodkevičius skaitė tekstus. Kaip pavyzdį pateiksiu skyrių apie laiką, amžinybę ir amžių. Jį kaip tik matote skaidrėje. Skaitydamas tekstą Chodkevičius jį struktūravo. Paraštėse užsirašė raktinius žodžius lotynų kalba. Pavyzdžiui, definicija temporis, tai yra laiko savokos apibrėžimas. Partes temporis, laiko dalis. Divizija temporis, laiko skirstimas. Eternitas quodsit, kas yra amžinybė. Evum, amžius, amžinybė. Šios dalies pabaigoje yra kalbama apie amžinybę. Kornelijus Valerijus rašo, cituoju, neteisingai svarstė Aristotelis, kad laikas yra amžinybė, kadangi krikščioniškas tikėjimas, kuris yra vienintelis tiesos mokytojas, moko, kad Dievas pasaulį sukūrė kartu su laiku, tuomet, kai nebuvo nei pasaulio, nei laiko, bet buvo amžinybė. Citatos pabaiga. Taigi perskaitęs šį sakinį, Chodkevičius priėjo išvados, kad amžinybė yra pats Dievas ir pasirašė Eternitas est ipse Deus. Užrašė tai paraštėje. Kaip tik štai čia jo yra parašyta est ipse Deus ir viršui matote skaičiuką 2. Skaičiukas 2 ir šiuo skaičiuku pažymėjęs žodį Eternitas, amžinybė. Taigi, Dievas yra amžinybė, pats Dievas. Venecijoje 1563 metais išleisti italų juristo Giulio Ferreccio nutarimai ir traktatai yra viena iš knygų, kurią Chodkevičius greičiausiai pradėjo skaityti jau būdamas karo vadu. Joje jis ieškodavo atsakymų į jam rūpimus klausimus apie kariuomenę, teisingą ir neteisingą karą, gero valdovo dorybės, karių, žirgų sveikatą ir priežiūrą, elgesį su belaisviais ir panašiai. Knygoje yra daug pabrauktų teksto vietų, paraštėse, komentarų, atspindinčių to meto realijas. Pavyzdžiui, viena iš Chodkevičiaus pastabų yra Karolis Sudermani kontra Polionos. Karolio Sudermaniečio karas prieš Lenkus. Šalia pabrauktas sakinys In justum et temerarium dicitur bellum, quandosit contra illos, visi juste defendunt juris autoritate. Sakoma, kad neteisingas ir netikėtas karas yra tas, kuomet jis yra prieš tuos, kurie teisėtai ginasi teisės gale. Karolio Sudermaniečių buvo vadinamas nuo 1560 metų Sudermanlando kunigaikštystė ir Vermlandą valdė Švedijos regentas Karolis 1604 metais tapė Švedijos karaliumi Karoliu IX. Taigi ši marginalija greičiausiai žymi abiejų tautų respublikos Švedijos karo pradžią, kai 1600 metais švedai įsiveržė į Uždauguvę, 1601 metais apgulė Kuoknesės pilį, o Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didžiojo etmono Kristupo Radvilos Perkūno ir lauko etmono Jono Karolio Chodkevičiaus kariuomenės per kontrpuolimą šias žemes atkovojo. Tai yra teisėtai apginė tai, kas jiems priklausė. Giulijas Ferreccis skaitytojai kaip pavyzdžius pateikė įvairias istorijas, kuriuose pasakojama, kaip garsus valdovai pasinaudoja savo išmonę ar klasta įveikia priešą. Pažymėtina, kad Chodkevičius knygos paraštėse keliose vietose yra įrašęs žodį strategėjimą. Graikiškai tai vyriausiojo vado veiksmas, tai yra strateginis manevras, lotyniškai strategėjimą karinė gudrybė. Greičiausiai šiuo žodžiu Chodkevičius pasižymėjo tas vietas, kurias galbūt esant panašioms aplinkybėms ketino pritaikyti karo lauke.
Didelį dėmesį Chodkevičius skyrė žirgams, jų priežiūrai ir sveikatai, nes nuo žirgų fizinių savybių ir būklės priklausė karinės kampanijos sėkmė. Reikia pažymėti, kad ypač turtingi didikai galėjo sau leisti pasamdyti patyrusį žirgų dresuotoją, kad jis rūpintųsi ir dresuotojų žirgus. Abiejų tautų respublikoje didžiausią pripažinimą tuo metu turėjo italai. Ar Jonas Karolis Chodkevičius galėjo sau leisti pasamdyti tokį žmogų, sunku pasakyti, ypač žinant, kad jis turėjo daugybę skolų. Kad ir kaip ten buvo, akivaizdu viena, skyriuje apie arklius didysis etmonas pasibraukė keletą jam svarbių vietų. Vienoje iš jų kalbama, kad garsus kariuomenių vadai visuomet turėjo keletą žirgų, kurie buvo greiti, stiprus, kastruoti. Kitur Chodkevičius pasižymėjo keletą eilučių, kuriuose aprašoma, kaip gydyti niežais susikrėtusius arklius. Ferečio teigimu, tai padaryti galima paprastai, pasitelkiant tokias priemonės kaip rūtos, druska, siera, lubinų vanduo. Chodkevičius buvo iš tų karvedžių, kuriam rūpėjo ne tik savo žirgų, bet ir karių sveikata. Skaitydamas skyrių apie vaistus ir medicininės priemonės, galinčias padėti kariuomeniai išlikti stipriai, esant įvairiems negalavimams, jis pasirašė nota bene medicina pro vulnere. Gerai įsidėmėk, gydymas esant žaizdai. Chodkevičius šią knygą skaitė labai įdėmiai. Vienas iš pabrauktų sakinių atspindi didžiojo etmono vertybės. Tresunt pro nobis et contra nos testes videlicet superior interior et exterior. Superior est Deus, interior est conscientia nostra, et exterior est proximus. Aišku, kad už mus ir prieš mus yra trys liudininkai – aukštesnis, vidinis ir išorinis. Aukštesnis yra Dievas, vidinis – mūsų sąžinė ir išorinis – artimas žmogus. Taigi, šios trys vertybės buvo jo pagrindas ir atrama visame kame. Žymaus prancūzų humanisto Andri Etieno spaustuvėje išleista knyga graikų ir romėnų istorikų kalbų rinktinė paskaitos pradžioje mums atskleidė Chodkevičiaus asmeninės bibliotekos knygų keliones. Simboliška, kad šia knyga ir užbaigsime didžiąją etmono bibliotekos knygų apžvalgą ir trečiąją dalį. Graikų ir romėnų istorikų kalbų rinktinė buvo viena iš labiausiai skaitomų Jono Karolio Chodkevičiaus knygų. Joje sudėtos Herodoto, Tukidido, Ksenofonto, Saliustijaus, Livijaus, Tacito ir kitų antikos autorių kalbų ištraukos graikų ir lotynų kalbomis. Deja, 18 amžiaus pabaigoje knyga buvo perrišta, viršelis pakeistas, knygos bloko kraštai smarkiai apipjaustyti. Tokiu būdu padaryta milžiniška žala, nes prarasta dalis Chodkevičiaus ranka rašytų komentarų ir pastabų. Nepaisant to, išlikę įrašai ir jų fragmentai pateikia labai daug įdomios informacijos. Verčiant knygos lapus, į akis krinta pabrauktos teksto eilutės su rankraštinė pastaba nota įsidėmėk arba santrumpa NB nota bene gerai įsidėmėk. Taip pat paraštėse palikti įrašai. Belium Svecikum in Livonija, Švedijos karas Livonijoje. Svecijai in Livonijam, Švedai į Livoniją. Belium Livonikum, Livonijos karas. Milės Livonikus, Livonijos karys. Milės Polionus Belio Livoniko, Lenkų karys Livonijos kare. Milės Polionus in Livonija, Lenkų karys Livonijoje. Šie įrašai liudija, kad Chodkevičiaus mintis nuolat sukosi apie karus su Švedais ir Livonija. O skaitydamas tekstus, jis ieškojo tinkamų žodžių, kuriais galėtų įkvėpti mūšį besiruošiančius savo karius. Knygoje esama ir ilgesnių Chodkevičiaus įrašų. Pavyzdžiui, senovės graikų politiko ir karo vado Periklio atėniečiams sakytoje kalboje yra pabrauktas sakinys. Nes tie, kurie esant nelaimėms ir mažiausiai sielojasi ir kuo labiausiai joms priešinasi, tiek asmeniškai, tiek viešai yra iš visų patys šauniausi. O po sakinių dailiai užrašyta – accommodata tempori moderno, pritaikyta dabartiniams laikams – 1604 m. birželio 3 diena. Pabraukti metai rodo, kad ši data jam buvo ypač svarbi, bet dėl kokios priežasties sunku pasakyti. Kiekvienas karas, kuriame Chodkevičius dalyvavo su savo kariuomenė, reikalavo didžiulių lėšų,
o jų dažnai trūko. Todėl nenuostabu, kad knygos paraštėje jis užrašė: pekunija nervus belli, pinigai yra karo varomoji jėga, ir pasibraukė sakinį. Juk pergalė kare daugiausia priklauso ne nuo ginklų, bet nuo lėšų, dėl kurių ginklai teikia naudą. Nepaisant finansinių nesklandumų, Chodkevičius viską, kas įmanoma ir neįmanoma, darė, jo žodžiais, ex amore erga patriam, iš meilės tėvynį. O kai galėdavo atsikvėpti nuo valstybinių reikalų ir pareigų, ieškojo išmintingų žodžių, kuriuos galėtų pritaikyti ir sau. Pavyzdžiui, skaitydamas Ksenofonto kalbą, Chodkevičius pasibraukė: o aš, siautai, manau, kad bet kuriam žmogui, o ypač tam, kuris yra valdžioje, nėra geresnių ir vertingesnių turtų nei dorybė, teisingumas, sielos didingumas. Taigi apžvelgėme Jono Karolio Chodkevičiaus biblioteką. Knygų tik 13, tačiau kiekviena iš jų yra unikali ir labai vertinga. Vertinga savo turiniu, nes atskleidžia didžiojo etmono domėjimosi sritis. Vertinga savo įrišu, kiek knygų viršeliai liudija knygrišių meistrystę. Vertinga savo pribraukytomis teksto vietomis ir primargintomis paraštėmis. Paties Jono Karolio Chodkevičiaus komentarais ir pastabomis. Biblioteka turi paslapčių ir neįmintų mislių, kurias laikui bėgant galbūt pavyks įminti.